Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje metas žinioms. Kviečiu žiūrėti. Marijampolėje paskelbta gripo epidemija. Savivaldybė padės gyventojams spręsti automobilių parkavimo prie daugiabučių problemas. Daugiau socialinių garantijų besilaukiančioms moterims. Praėjusią savaitę Marijampolėje užregistruota per 1200 ūmių viršutinių kvėpavimo takų infekcijų, iš jų beveik 400 gripas. Atsižvelgiant į nepalankę epidemiologinę situaciją, šiandien Marijampolės savivaldybėje paskelbta gripo epidemija. Visuomenės sveikatos centras perspėja, kad Marijampolėje žymiai padidėjo sergančiųjų gripu. Bendras sergamumas jau pasiekė epideminį lygį – 205 atvejai 10 tūkstančių gyventojų. Iš viso peršalimo ligomis serka per 1000 marijampoliečių, iš jų 374 diagnozuotas gripas. Savivaldybės administracija, atsižvelgus į nepalankę epidemiologinę situaciją, Marijampolėje paskelbė gripo epidemiją. Medikai ragina pajutus pirmuosius gripo požymius neiti į darbą, vaikų neleisti į ugdymo įstaigas, o kreiptis į šeimos gydytojus. Pirmieji gripo požymiai – tai aukšta temperatūra, kuri pakyla staiga iki 39-40, raumenų, akių skausmai, aplamai, galima sakyti, viso kūno skausmai. Ir jie paprastai atsiranda staiga, greitai, greitai progresuoja. Bendras silpnumas ir dažnai gali nebūti jokių kitų simptomų, ten gali nebūti slaugos, kosulio ir dažniau ir nebūna tikram gripui. Jeigu įmanoma išeiti iš darbo, sakykime, būti namuose, kur šilta, gerti daug arbatų, daug skysčių, nes aukšta temperatūra, žmogus turi prakaituoti, turi, sakykime, už temperatūrą, jeigu ji tikrai yra aukšta, tai naudot paracetamolį, kaip visiems žinoma, kuris parduodamas be recepto. Nevartoti aspirino, kuris skysne kraują ir kuris gripo virusai netinka. Medikas kategoriškai patarė patiems nesigydyti antibiotikais. Juos tikslingai gali skirti tik gydytojas. Gripui gydyti naudojami antivirusiniai vaistai. Yra priešvirusiniai vaistai, yra dažniausiai du naudojami, bet jie yra receptiniai. Ir dėl vaistų reikėtų kreiptis per pirmas 2-3 dienas, nes paprastai jau vėliau pradedant gerti, jų efektyvumas žymiai mažesnis. Čia ne taip kaip peršalimo lygom, kad vėliau dar veikia, o čia jau galima sakyti, kad neveikia būtų antivirusiniai vaistai. Jeigu tai yra gripas arba ūmių virusinė infekcija, sakykime, mes to viruso gal taip nenustatom tiesiogiai, bet tai yra gripo simptomai. Rašom antivirusinį vaistą, dažniausias yra vartojamas 5 dienas po 1-2 kart ir žmogus per 5 dienas jau jis, galima sakyti, praktiškai pasveiksta. Gripo negydant gresia rimtos komplikacijos. Gali būti bronchitas, gali būti plaučių uždegimas, jeigu žmogus serga lėtinėm lygom, ypač plaučių lygom, lėtinė obstrukcinė plaučių lyga ar astma, tai jam dar sunkiausiai būna pablogėja. Jeigu jis turi kažkokių lėtinių infekcijų ten sinusitų ar dar kur nors organizme, tai irgi jos komplikuojasi, tos infekcijos dažniausiai paūmėja arba gali paūmėti. Siaučiant epidemijai, patariama dažniau plauti rankas, laikytis kosėjimo higienos, sveikinantis nesiglebėščiuoti, vengti masinių susibūrimo vietų. Barjeras yra kaukė ant veido užsidėti tokia, kuris sulaiko, nes virusas plinta oro lašeliniu keliu su įkvėpamu oru, su seilėm, tai tuos lašelius sulaiko. Medikas primena, kad gripo atakoms reikia ruoštis iš anksto. Visus metus stiprinti imunitetą, nepamiršti pasiskiepyti. Savivaldybė padės spręsti automobilių parkavimo prie daugiabučių problemas. Parama gaus namų bendrijos, kurios turi erdvesnių automobilių aikštelių įrengimo projektus.
Marijampolės savivaldybės mero Vidmanto Brazio ir savivaldybės administracijos vadovų susitikimų su miesto seniūnijų gyventojais metu marijampoliečiams vienu iš labiausiai rūpimų klausimų yra automobilių parkavimo prie daugiabučių namų aikštelių plėtra. Visų pirmiausia, noriu pabrėžti, kad žemės sklypai prie visų Marijampolės miesto daugiabučių yra suformuoti. Ką reikia dabar pirmiausia padaryti, kad norint pasiplėsti tas aikštelės? Aš kalbu dabar apie daugiabučių namų bendrijas. Jos pirmiausia turi kreiptis ir atlikti kadastrinius matavimus. Būtinai tą turi pasidaryti. Po to turi kreiptis žemės tarnybą tam, kad galėtų šitą žemę įsinomoti į daugiabučių namo gyventojų reikmėms. Kitaip sakant, įsinomoti tas vietas, kuriuose yra statomi automobiliai. Kaip išplėsti? Tose žemės ribose priskirtos, kadastrinius matavimus atliktose priskirtose namų ribose, aikštelė gali plėstis. Bet būtina sąlyga, tai visiems vienoda tvarka, ne tik Marijampolės savivaldybėje, būtina pasirengti projektą. Ir pasirengę projektą, tai aikštelės išplečiame dalį, galės prijungti prie tos nuomojamos valstybinės dalies. Būna dažnai klausimas, o kiek tai brangu nuomoti? Tai tikrai nėra brangu. Moka 11 eurų už arą metams. Tai jeigu 30 arų plotas, tai visiškai nėra brangu ta nuoma. Tai yra tik toks vienintelis kelias, kurį reikia sutvarkyti. Žymiai sudėtingiau yra namams, kuriuos kuruoja būtų ūkis. Štai ten reikia visų namo gyventojų, pabrėžiu, visų namo gyventojų, ne buto savininko, bet visų namo gyventojų sutikimo. Ir tas sutikimas turi būti 100%. O jeigu tas 100% sutikimas yra, tai lygiai tos pačios procedūros ir toliau vykdomas, kaip vykdo ir daugiabučių namų bendrijos. Mieste yra daugiabučių namų bendrijų, kurios už savo lėšas pasidarė automobilių stovėjimo aikšteles. Tačiau kaimininių namų gyventojai ten stato automobilius. Jeigu pasidarė savo lėšomis ir jeigu jo tą žemę neįsinomavė, nemoka nuomos, tai jie turi tai įteisinti. Jie, aišku, nėra pasidarę kadastrinį matavimų. Jeigu jie pasidarė kadastrinius matavimus ir įteisinė kaip savo žemę, tada jie gali statyti užtvaras, gali statyti ženklus. Tada tikrai kaimininiai namai, nes tai jau jų nuosavybė bus, tuo naudotis negali. Kokiais kriterijais remiantis bus teikiama parama gyventojams, norintiems įsirengti erdvesnę automobilių aikštelę? Mes praeitais metais skyrėme 85 tūkstančius eurų tokio aikštelio išplėtimui. Liūto dalį suvalgė ligonis, bendro naudojimo aikštelė, kur atvežėm ligonis, kur patys naudojamės. Šiais metais mes tą sumą padidinam, bus apie 100 tūkstančių eurų ir planuojame, kad tai bus sutvarkyta apie 10 automobilių stovėjimo aikštelių prie daugiabučių namų. Pirmenybė tiems, kurie turi projektą ir tada dalinio dalyvavimo tvarka mes prisidėsime. Ar artimiausiu metu pavyks iš esmės pagerinti situaciją Marijampolėje? Nepakaks, jūsų klausimas labai teiklus, teisingas. Tiek, kiek yra prašymų, sąrašas yra 3 lapų, lėšų negaliu godinėti gyventojų ir pasakyti, kad kitais metais paimsim visą sutvarkysi. Taip nebus. Dalinai, po truputį, gal dar labiau pavyks vykdyti biudžetą, gal tos lėšos padidės, bet duok Dieve, kad pavyktų išlaikyti tokį tempą, tokį mūsų norą, kad po 10, maksimum kasmet iki 15 aikštelių su išplėtimus tvarkyti prie daugiabučių namų. Sodra skelbia apie papildomas socialines garantijas būsimoms mamoms. Nustatant teisę į motinystės pašalpą bus keliami mažesni reikalavimai. Šiais metais padidėjo galimybė gauti pašalpas darbo netekusioms moterims. Nuo šių metų pradžios atsirado papildomų socialinių garantijų kūdikio besilaukiančioms moterims. Tai yra sumažėjo reikalavimai, nustatant teisę į motinystės pašalpą. Nuo šiol teisę gauti motinystės pašalpą turi visos darbo netekusios moterys, turinčios reikalaujamą darbo stažą per pastaruosius 2 metus. Iki šių metų teisę į motinystės pašalpą taip pat turėjo ir nedirbančios moterys, bet su sąlyga, kad darbą jos prarado jau būdamos nėščios. Nuo šių metų ši papildoma sąlyga panaikinta. Tai reiškia, kad nuo šiemet, norint gauti motinystės pašalpą, užtenka atitikti pagrindinį reikalavimą, tai yra per paskutiniuosius
24 mėnesius turėti 12 mėnesių lygos ir motinystės socialinio draudimo stažą. Taigi, jei anksčiau, prieš skiriant motinystės pašalpą nedirbančiai moteriai, buvo tikrinama, ar darbą ji prarado jau nėštumo metu, tai dabar svarbiausia, kad moteris per pastaruosius 2 metus būtų dirbusi bent pusę šio laiko ir įgyjusi 12 mėnesių stažą. Motinystės pašalpos dydis yra 100% asmens kompensuojamo uždarbio. Jis apskaičiuojamas pagal apdraustojo asmens draudžiamasias pajamas, einančias prieš nėštumo ir gimdymo atostogas iš 12 mėnesių, nevertinant mėnesio, kada įgyta teisė į pašalpą ir prieš tai buvusio mėnesio. Moterims, kurios turės 12 mėnesių stažą, bet paskutiniais metais bus nedirbusios, bus mokama minimali motinystės pašalpa, kuri yra lygi trečdaliui einamųjų metų draudžiamųjų pajamų. Šiuo metu ši suma yra 148 eurai per mėnesį. Būsimą apytikslį, bet kurios pašalpos dydį galima sužinoti pasinaudojus sodros internetinėje svetainėje esančią skaičiuoklę. Sodros internetinėje svetainėje taip pat galima pateikti prašymą ir ligos pašalpai gauti, ką ir rekomenduoja sodros darbuotojai, nes šiuo metu itin padaugėjus sergančiųjų prašymus pildydami internetu išvengsite didelių eilių. Mūsų apskrities gydytojai jau šiemet išdavė 16 tūkstančių nedarbingumo pažymėjimų. Tai yra 2,5 tūkstančio arba 17% daugiau nei pernai per tą patį laikotarpį. Didėjant sergamumui, didėja eilės bei laukimo laikas ir sodros klientų priimamuosiuose. Sodra, taupydama administravimo išlaidas ir savo klientų laiką, agituoja savo klientus prašymus teikti internetu. Prašymą galima užpildyti ir pateikti sodros internetinėje svetainėje www.sodra.lt. Taip pat gyventojai kviečiami pasinaudoti ir klientų savitarnos vietą sodroje. Atsinešus internetinės bankininkystės prisijungimus, čia prašymą internetu jums padės užpildyti darbuotojai. Taip pat išvengsite ilgo laukimo eilėse. Lietuvos mokinių dailės olimpiados Marijampolės savivaldybės etape gabumus demonstravo kelios dešimtys jaunųjų dailininkų. Moksleiviai savo darbuose šiemet turėjo atspindėti labai plačią temą – mano namai. 22-osios Lietuvos mokinių dailės olimpiados Marijampolės savivaldybės etapas tradiciškai vyksta Marijampolės dailės mokykloje. Čia talentus demonstruoja savose mokyklose atrinkti gabiausi jaunieji dailininkai. Šiemet čia susirinko 18 moksleivių iš 7 savivaldybės mokyklų. Kasmet dailės olimpiados dalyviai darbus kuria pagal užduotą temą. Šiemetė tema, anot dailės mokyklos direktorės, artima ir labai gerai pažįstama – mano namai. Ta savoka mūsų namai, jinai gali būti interpretuojama ir labai plačiai, kas tai yra mūsų namai, tai ar tai yra tik tai ta vieta, kur aš gyvenu, kur yra mano mama, tėtis, ar mano gimtinė ar panašiai, o galim pafilosofuoti truputį ir plačiau, gal kas tie mūsų namai buvo tada, kai mūsų čia nebuvo, arba kur jie bus tada, kai mūsų čia nebus, taip kad čia fantazija gali reikštis labai įvairiai. Fantazijos šios olimpiados dalyviams tikrai netrūksta ir duotą temą kiekvienas plėtoja savaip. Aš norėjau pavaizduoti tai, kad žmogus tai yra savo namų atspindys ir kad kiekvieno žmogus turi savitus susikūręs namus savyje. Tai tik tai tie panašiai. O technika, tai kad būtų ryško. Tai rinkosi tapybą. Aš tiesiog stengiausi žvelgti į pačią namų vidų ir tiesiog man atrodė, kad namuose turi būti šilta, jauku ir tai turi atspindėti nuo patį vidų, kad tiesiog žvelgiu gilyn. Nusprendžiau, jog žmogus yra susijęs su namais. Kiekvienas žmogus mes įsivaizduom galbūt savo gyvenimą be namų. Todėl iš savo abiejuose darbuose vaizduoju tokią pat temą. Tai kitaip jie išreiškiu. Šiame savo darbe noriu parodyti tai, jog žmogus vienai atrodo
oficialioje erdvėje, o visiškai kitaip atrodo namuose. Todėl ir būtent meną pasirinkau tokį. Iš visų jaunųjų dailininkų bus atrinktas vienas geriausių darbų autorius, kuris jėgas bandys Respublikinėme dailės olimpiados etape Alytuje. Apskritai dailės olimpiadoje dalyvaujančių mokinių skaičius metams bėgant išlieka stabilus, o pati olimpiada jau kelis dešimtmečius sėkmingai įgyvendina savo misiją. Žmogaus kūrybinių galių ugdymas, žmogaus reiškia to sugebėjimo pažvelgti plačiau, mąstyti plačiau ir daryti pačiam išvadas, pasižiūrėjusi tuos dalykus paprasčiausia kaip lavinimo tam tikra priemonė, asmenybės ugdymo priemonė. Savaitgalį Marijampolėje vyko 24-asis tarptautinis Vido Garbulio atminimo bokso turnyras. Šiemet jame pirmą kartą kovėsi ir merginos. Turnyre puikiai sekėsi sporto centro Sūduva auklėtinėms. Savaitgalį Marijampolėje surengtame 24-ajame Vido Garbulio bokso turnyre varžėsi apie 100 boksininkų iš įvairių Lietuvos miestų, svečiai iš Latvijos ir Lenkijos. Dvi dienas boksininkai kovėsi dviejuose sporto centro Sūduva ringuose. Šiemet pirmą kartą varžybose dalyvavo ir merginos. Mūsų merginos, jos pasižymė, jos yra, viskas prasidėjo nuo Ramintos Danivičiūtės, kuri tapo moterų čempionė. Ir dabar šimet mes turim dvi Vasiliauskaitės ir Kačiulytė tokia. Vasiliauskaitės, aišku, nesesės, bet boksuojasi abi dvi gerai. Galiu išskirti Karolina Vasiliauskaitė, jos brolis boksuojasi Lietuvos čempionas, jinai siekia brolio pėdom, nori tapti ne tik Lietuvos, bet ir Europos čempionė. Aš visą gyvenimą buvau prieš tokį boksą moterų, mergaičių, bet jos emancipacija gal kompiuteris, televizija ar daug visokių kovinių filmų, kur artistės vaidina didvyrės, jos nori paprasčiausiai kopijuoja jas. Prieš du metus svajau lankyti boksą, bet kažkaip buvau penktokė ir kažkaip vienai buvau liūdna eiti. Paskui mano įsės ir įdamėlė irgi užsimalė lankyti. Nu, ir mes kartu atėjom, pripratom, mums labai patiko, labai sunki, bet aš kai labiau mėgstu muštis, man patinka adrenalinas, kaip sakant, todėl ir taip kažkaip nežinau, patinka. Turiu tikslų, noriu tapti Lietuvos čempionę, kaip visi kiti, noriu pasiekti kažką Lietuvoje ir stengiuosi. Grupė marijampoliečių iškovojo turnyro nugalėtojų vardus. Jaunučių grupėje nugalėjo Gabrielius Mačiulis, Gabrielius Bungardas ir Ignas Liaudanskis. Jaunių grupės laimėtojai Nerijus Mieldažis, Donatas Baravykas ir Stopa Marcinkevičius. Jaunimo grupės čempionai Marius Lopėčius ir Rokas Vasiliauskas. Marijampolėje boksą kultivuoja apie 70 sportininkų, juos ugdo du treneriai. Boksas yra... Buvo, yra ir bus. Mes per visą laiką, kiekvienais metais, arba vienuose Europos čempionatuose sustartuom ar jaunimo, ar suaugusiu. Visą laiką dabar to labiau merginos dasidėjo, mes tikimės, kad merginos aplenks berniukus. Šeštadienį Marijampolėje vyko berniukų krepšinio turnyras Seimo nario Albino Mitrulevičiaus taurei laimėti. Jame jėgas išbandė žaidimų sporto mokyklos komandos. Šeštadienį žaidimų sporto mokyklos salėje virė krepšinio kovos. Berniukų krepšinio turnyre Seimo nario Albino Mitrulevičiaus taurai laimėti varžėsi 4 žaidimų sporto mokyklos komandos. Šiuo metu Lietuvos moksleivių krepšinio lygos pirmenybėse yra trumpa pertraukėlė. Visos komandos, kurios dalyvauja tuos minėtose pirmenybėse, nenori prarasti varžybinių ritmų. Organizuoja turnyrus, kitos komandos važiuoja kažkur tai. Mes sugalvojom šį kartą daryti turnyrą savo, grinai, savo mokyklos vaikams. Pirmose varžybose savo pranašumą įrodė trenerio Aivaro Žibūdos auklėtiniai. Jie lengvai įveikė jaunesnius trenerio Kestučio Juozaičio krepšininkus 117-11. Antrose varžybose ŽSM Alvarso krepšininkai vadovaujami Kestučio Juozaičio du kėlinius pagirtinai kovėsi su metais vyresniais treniruojamais Gintauto Žibūdos, bet galutinis rezultatas buvo 44-35 vyresnių
vyresniųjų krepšininkų naudai. Dėl trečiosios vietos susitiko Sūduvio ir Alvarso ekipos. Rezultatu 50-34 laimėjo Alvarso krepšininkai. Finalinėse varžybose Fildingo krepšininkai be vargų įveikė žaidimų sporto mokyklos antrą komandą 73-24 ir į viršų kėlė čempionų taurę. Tritaškių konkursą, kuriame dalyvavo 8 krepšininkai, taikliarankio titulą pelnė Mantvydas Kalinauskas. Į turnyro simbolinį geriausių žaidėjų penketuką pateko ir specialiais prizais apdovanoti Rokas Deksnys, Mantvydas Kalinauskas, Domas Kairys, Ignas Antonaitis ir Aurimas Veilyvis. Marijampolėje krepšinio paslapčių mokosi beveik 300 vaikų. Juos treniruoja 8 treneriai. Populiarumas išlikęs krepšinio. Negali to paneigti, tačiau kontingentas truputį yra suprastėjęs ir tų vaikučių truputį mažiau, bet grupės yra pilnos. Dalyvaujame Lietuvos moksleivių krepšinio lygos pirmenybėse 11 čempionatų. Visose čempionatuose dalyvaujame. Marijampolės Sūduvos futbolininkai nugalėjo Liepojos Liepaja komandą. Latvijos čempionai įveikti rezultatu 3-0. Marijampolės Sūduvos futbolininkai draugiškose rungtynėse nugalėjo Latvijos čempionus Liepojos Liepaja komandą. Rungtynės prasidėjo be žvalgybos ir jau 9-ąją pirmojo kėlinio minutę įvartį įmušė Pedrag Pavlovič. Antrajame kėlinyje mūsų futbolininkai nepaliko vilčių draugiškiems latviams. Komandos kapitonas Tomas Radzinevičius įmušė dar 2 įvarčius. Galutinis rungtynių rezultatas 3-0 Sūduvos naudai. Apie pirmąją pergalę šiame sezone ir galimus pasikeitimus komandoje pasakoja Sūduvos komandos vyriausiasis treneris Aleksandr Veselinovič. Pozdravljaju naših futbolistov. Sveikinu mūsų futbolininkus, jie parodė didelį norą laimėti. Ir motivacija įgyta treniruotėse perkelė į futbolo aikštelę. Mūsų žaidėjai jau 3 savaitės treniruojasi ir tai daro labai sąžiningai. Ir mes, treneriai, patenkinti jų darbą. Galiu pasakyti, kad jie tikri profesionalai. Taip pat noriu padėkoti visiems, kurie atėjo į rungtynes ir palaikė mūsų komandą. Šios rungtynės buvo geras testas, kad suprastume, kokiame lygyje šiuo metu mūsų komanda yra. Aišku, jaučiasi fizinių treniruočių nuovargis, bet tai šiame etape yra normalu. Užaidime gerai, tame tarpe ir jaunimas. Reikia mušti įvarčius, tą ir darome. Aš galvoju, kad dar bus vienas futbolininkas pakviestas į komandą, bet sulaukime oficialios žinios. Šis žaidėjas turėtų nudžiuginti Sūduvos gerbėjus. Nors visi iki šiol įsigyti nauji žaidėjai pateisina į juos dėtas viltis. Laukite, nepykite. Kai pasirašysime sutartį, visi sužinosite šio žaidėjo pavardę. O kaip sekasi pritapti prie Sūduvos komandos ir įsikurti mūsų mieste buvusiam žalgiriečiui, legionieriui Andro Švirliūgai? Labai gerai, kaip matote, šiandien laimėjome 3-0. Viskas gerai, nauji komandos draugai, treneriai, ruošime sezonui ir manau, kad ateityje pasieksime iškeltus komandai tikslus. Dabar gyvenu Marijampolėje, man patinka čia, bet per tokį trumpą laiką daug ko dar nemačiau. Manau, pavasarį liks daugiau laiko susipažinti su miestu, o dabar svarbiausia pasiruošimas sezonui. Kitas draugiškas rungtynes Sūduva žais vasario 13 dieną šeštadienį su Ventspils komanda. Štai tiek informacijos šį vakar. Dėkoju už dėmesį. Iki malonaus. Orų rubriką remia su Mane TV. Naujos kartos Seagate televizija. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota, be kritulių. Vėjas pietryčių, jo greitis 6 metrai per sekundę. Naktį termometras rodys apie 5 laipsnius šilumos. Rytoj diena bus apsiniaukusi, numatomas nedidelis lietus. Pūs pietų vėjas 5 metrų per sekundę greičiu. Dienos temperatūra apie 8 laipsnius šilumos.